Noriu pristatyti Jums Vytautą Karalevičių. Ir čia jums turiu klausimą, ar žinote, kas yra bitkoinai? Tai yra tokia nauja skaitmeninė valiuta. Būtent su šiais dalykais ir dirba Vytautas, ir jo prezentacija bus apie tai, kokie yra šių dalykų ateitis, apie ką mums reikia žinoti. Kviečiu į sceną, paplokime. Sveiki visi. Šiandien norėčiau pakalbėti apie bitkoiną ir pakalbėti iš tos pusės, nes turbūt visa konferencija yra apie tai, kaip skaitmeninis pasaulis, elektroninis pasaulis keičia mūsų gyvenimus. Ir norėčiau pristatyti bitkoiną iš tos pusės, kaip bitkoinas pakeičia suvokimą, kaip mes matome pinigus ir kaip požiūris į pinigus gali pasikeisti dėl tokio išradimo kaip bitkoinas ar kriptovaliutos. Nes iki šiol mūsų turėti pinigai, eurai, doleriai, litai, jie buvo turbūt geriausias sprendimas, kurį mes turėjom pagal turimas galimybės anksčiau. Bet kadangi mes keliamės toliau skaitmeninį amžių, mes turim daug daugiau galimybių mokėti, atsiskaityti kitaip. Ir turbūt mes galime netgi pinigus suvokti kitaip. Nes pinigai iš esmės tai yra ta terpė tarp, tai yra tiesiog vertės išraiška. Dauguma žmonių yra girdėję bitkoinus iš vienos ar kitos pusės apie kainų sviravimus, apie rizikas, apie naudas verslui ir taip toliau. Bet aš manau, labai svarbu yra pradėti šitą prezentaciją, kad atskirti du dalykus. Kas yra bitkoinas iš mažosios raidės ir iš didžiosios raidės. Nes bitkoinas iš mažosios raidės tai yra tiesiog valiuta. Tai yra lygiai tokia pat valiuta kaip euras, doleris arba kai mes jau tarkim turėdavom kriauklytės akmenukus. Tai tiesiog yra atsiskaitimo priemonė, kuri yra bendras susitarimas, kaip mes matuojame vertę. Ir kai kalbame apie bitkoiną kaip valiutą, tai mes ją galime žiūrėti taip. Bet esminis išradimas yra ne pati bitkoiną kaip valiuta, o tai yra va tai, kas vadinasi bitkoiną iš didžiosios raidėjas. Tai būtent yra pats protokolas, pats tinklas atsiskaitimam, kuris naudoja bitkoin kaip savo valiutą. Ir jeigu žiūrint į bitkoin, kas tai yra, tai labiau turėtų būti išreikšta kaip protokolas. Kaip yra elektroninis paštas, kuris turbūt yra vienas iš didesnių išradimų mūsų amžiais, tai yra protokolas perduoti informaciją skaitmeniniais kanalais. Iš esmės, bitkoinas turėtų būti žiūrimas lygiai taip pat, tai yra tiesiog yra protokolas perduoti vertei internetu. Jeigu žiūrime į idealų pasaulį, mes turbūt labai norėtume savo e-mailę parašyti, aš tau siunčiu 5 eurus ir tai norėtume, kad tai būtų kaip ir transakcija. Deja, tokiu tavo e-mailu niekas nepasitikės. Ir būtent šią problemą išsprendžia bitkoinas, nes į bitkoiną galime žiūrėti kaip į globalią duomenų bazę. Tai bitkoinas kaip protokolas, jis realiai padaro tą, kad kai tu siunti e-mailą savo draugui, kad aš tau siunčiu 5 eurus, bitkoinu tu realiai tą pranešimą išsiunti visiems. Ir tu pasakai, kad aš 5 eurus peržiūrėsiu savo draugui. Ir mes būtent išsprendžiame šitą problemą. Aš toliau paaiškinsiu, kaip tai veikia, kai kalbėsiu apie bitkoiną kaip globalų sprendimą. Nes dauguma mokėjimų sistemų to neišnešė. Bet yra labai svarbu suvokti ir turbūt šitoje konferencijoje tai dažnai buvo maišoma, kas yra skaitmeninis pasaulis, skaitmeninės technologijos ir elektroniniai dalykai. Nes lyginant, dauguma turbūt žmonių paraleliai įsivaizduoja bitcoin ir tarkim kitus būdus mokėti internetu, kaip PayPal, mokėjimai LT ar pavedimai internetu per banką. Taip, tai yra elektroniniai mokėjimai, būtent tie mano vėliau išvardinti dalykai. Ir tai realiai yra mokėjimai, kuriuos mes darome interneto elektronikos pagalba. Ir labai yra sunku turbūt išvelgti skirtumą tarp skaitmeninis ir elektroninis. Tarkim, buvo diskusijos apie, netgi šios konferencijos labai tema yra būtent tas vientisas single digital market, tai yra viena skaitmeninė rinka. Nors dauguma turbūt žmonių žiūrėti apie elektroninę rinką. Ir jeigu aš kaip bandau suvokti skirtumą, aš turbūt radau geriausią paralelę, kuo skiriasi skaitmeninis ir elektroninis ir kur yra ta revoliucija, žiūrint į muziką. Jeigu mes pažiūrim, kas yra elektroninė muzika, tai iš esmės yra muzika, kuri yra atliekama elektronikos pagalba kompiuteriais, taip toliau, taip toliau. Skaitmeninė muzika, tai iš esmės yra ta digital audio, tai yra tas pats MP3 failas, kurį mes turim ir kurį mes galime persiųsti savo draugui. Skaitmeninė fotografija, tai yra ta fotografija, kurią mes galime laikyti kompiuteryje, redaguoti ir mes esame visiškai laisvi. Tas pats atvejis yra su bitkoinu, kaip skaitmeniniais pinigais ir elektroniniais pinigais. Tai trumpai pabaigsiu savo apibrėžimus paskutinė mintim. Tai kad elektroniniai pinigai, tai tarkim, yra bankė, PayPal ir taip toliau, tai yra normalūs pinigai, kuriuos turi savo kišeniai, eurai, litai, doleriai ir taip toliau, kurie yra matomi elektroniniai erdvėjai. Tarkime, PayPal ar jūsų banko sąskaitoje. Skaitmeniniai pinigai, tai yra būtent bitkoinai arba kitos kriptovaliutos, kurios gali būti perdodamos tiesiog internetu, kurios gali būti išreiškiamos skaitmeniniu kodu. Jos nėra pasišaukite ir čioj šaly, jos tiesiog yra jūsų
kompiuteryje ir tai gali būti išreikšta kaip informacija. Vėliau paminėsiu, kad tai negali, nebūtinai turi būti kompiuteryje arba skaitmeninėje laikmenoje. Ir esminis dalykas tai, kad mes panaikiname tarpininkus. Aš vakar kalbėjau šiek tiek kitą temą, aš lyginau elektroninę komerciją su elektroniniais mokėjimais. Ir aš norėčiau pakartoti savo mintį, kad revoliucija elektroninė komercija, kai mes matome eBay, AliExpress, taip toliau, kur mes daugumą apsiperkam, tai realiai internetas padėjo sumažinti tarpininkus. Kai mes dabar perkame laikrodį per eBay iš Kinijos, mes realiai perkame tiesiai praktiškai iš gamintojo. O kai seniau būdavo, mes kažkas turėdavo nupirkti Kinijos gamintojo, atvežti Lietuvą, Lietuvoje būdavo sandėlys, iš kurio nupirkdavo smulkesni prekiautojai ir būdavo visa grandinė žmonių. Elektroninė komercija, kaip tarkim eBay, jie padarė tą vadinamą rinką internete, kada žmonės sueina tiesiogiai ir tada sumažėja tarpininkų ir mes mokame lengviau. Jeigu kalbame apie elektroninius pinigus, kaip PayPal'as, tarkim, visi turime mobilės pinigines, yra tarkim Apple Pay'us, kur gali įvesti savo kortelę, iš esmės visi šitie sprendimai tik padidina tarpininkų skaičių. Nes yra bankas, kuris išduoda tau kortelę, yra tada mobili piniginė, kuri priima tą kortelę, tada yra kažkuris bankas, kuris aptarnauja tą piniginę, tada yra kažkuris bankas, kuris aptarnauja parduotuvę, kuri priima tavo mokėjimus ir grandinė gali tęstis iki begalės, nes dažniausiai bankai naudoja dar kitus bankus kaip tarpininkus. Bitcoinas realiai padaro tą patį elektroniniams mokėjimams internete, ką padarė eBay'us būtent elektroniniai komercijai. Bitcoinas panaikina poreikį tarpininkų ir žmogus gali atlikti mokėjimą tiesiogai. Tada mes gauname tą P2P efektą, kada atlikti mokėjimą bitcoinais nereikia jokio tarpininko. Mes realiai turime grynųjų pinigų ekvivalentą elektroninėje erdvėje, iš ko atsiranda begalė papildomų naudų. Turbūt pradžia turi būti to, kad tu gali realiai būti pats su bankas, tai to paprasčiausių dalykų, kad tu gali būti saugoti bitcoinus savo kompiuterį ir tau nereikia jokių trečių šalių. Taip pat neveltui yra nuotraukio lapas, iš esmės, nesiversiu pati koncept, bet kadangi tai yra paremta matematika, teoriškai netgi galima realiai savo pinigus laikyti užrašius lapė popieriaus, kada tu užrašai savo private key, kuris tam tikra prasme yra kaip tavo slaptažodis, nuo tavo viešo adreso, kuris yra kaip tavo sąskaitos numeris. Ir tai būtent atveria daug galimybių. Ir visą tai atsiremia į laisvę. Ir kalbant apie bitcoinus ir laisvę, yra turbūt keletas skirtingų sferų. Viena sfera tai būtent yra turbūt žmonėm, kurie labiau mėgsta IT technologijas, tai išplečia daug daugiau galimybių, ką tu gali daryti su mokėjimais ir kaip tu gali juos realizuoti. Nes iki šiol visi mokėjimai, kurie buvo atliekami internetu, jie buvo ribojami trečiųjų šalių. Tarkim, tu jeigu nori priimti mokėjimus, tavo pagrindinės galimybės yra Visa, Mastercardas, gal tam tikros vietinės sistemos, tu iškart priklausai nuo jų reguliavimo, kaip tu gali priimti mokėjimus. Kaip vienas iš pavyzdžių tos laisvės technologinės, kad bitcoinas yra dalus iš 100 milijonų dalių, tai teoriškai tu gali atlikti mokėjimus mažesnius negu 1 centas. Tai turbūt dažnai yra svarbu būtent norint atlikti mikromokėjimus, aukojimus. Tada atsiranda laisvė inovacijai. Kita laisvė yra būtent ta laisvė, kuri yra aktuali plačiai visuomeniai. Dažnai mes kalbame apie saviraiškos laisvę ir jeigu paminiu terminą saviraiškos laisvė, dauguma pagalvoja laisvę, kaip mes galime rengtis, kaip mes galime atrodyti mokykloje, universitete, gyvenime. Turbūt kita laisvė yra, kaip mes galime reikšti mintis. Ir internetas turbūt labai mums padėjo, suteikė laisvę reikšti savo mintis, surasti bendraminčių, kada mes galime kalbėti laisvai. Ir kalbėti laisvai, kad mums nereikia ieškoti aplinkinių kelių, kaip išreikšti savo mintis. Mes galime tai daryti tiesiai internetu. Deja, su mokėjimais iki šiol tai buvo gan kitaip. Mes esame, ir dar vis esame, labai riboti, ką mes galime mokėti. Tai mes galime daug ką įsigyti internetu, bet ar tikrai mes galime lengvai, paprastai ir pigiai nusiųsti pinigus, kad ir savo giminaičiui, kuris yra kitam pasaulio krašte, ypač mažas sumas, greičiausiai ne. Ir būtent laisvė, bitcoinas suteikia tą laisvę atlikti mokėjimus globaliai, be jokių ribų ir iš esmės bet kam, realiai tu esi tikrai ribojamas prieimų prie interneto. Dėl to tu gali paremti organizaciją, tarkim, kuri kovoja su ISIS arabų šalyse ir tu iš esmės pilnai turi galimybę. Vienas iš geresnių pavyzdžių buvo, tai buvo nuotrauka iš Maidano, Ukrainoje protestų, kada žmogus buvo pasidaręs plakatą su Bitcoin QR kodu, kada tu realiai galėdavai, nuskanavęs tą QR kodą, jam atlikti paukojimą bitcoinus ir pinigai nukeliavo tiesiai jam. Tai iš esmės tai pakeičia tą galimybę, tarkim, aukoti SMS-u, kada tu gali aukoti be tų providerių, tu negali aukoti ne tik Lietuvoje, bet tu gali aukoti bet kur tam kažkalėje pasaulio. Ir tada būtent atsiranda tiek kūrybinės laisvės iš IT pusės, tiek laisvės mokėti bet kam. Nes būtent ta laisvė mokėti irgi yra tam tikra pusė saviraiška, nes tu remi tai, kas tau patinka, tu tam tikra prasme už tai balsuoji pinigais.
Kitas dalykas, tai būtent bitkoinas yra globalu. Ir kalbant iš technologinės pusės, ką bitkoinas išsprendė, tai išsprendė būtent tos vienos duomenų bazės sistemą. Nes jeigu mes paprastai pažiūrėtume, kaip veikia bankai, bet kuri mokėjimo sistema, tai realiai jinai turi duomenų bazę, kur yra jūsų sąskaitos likutis. Jeigu mes norėtume susikurti mokėjimo sistemą be grynųjų pinigų, mes galime, kad iš toj salėje turėti lentą, susirašytume kiekvienas, kad tarkime, turime pradžioje 100 eurų ir ant lentos rašyti mokėjimus tarpusavį ir tai puikiai veiktų. Realiai bitkoinas tą duomenų bazę padarė globaliai ir realiai kiekvienas žmogus, kuris naudosi bitkoinais, šią duomenų bazę gali turėti savo kompiuteryje ir patvirtinti kitų mokėjimus. Tai būtent padaro bitkoiną tuo pačiu nepriklausomą ir tuo pačiu globalų. Kitas aspektas, apie kurį turbūt daugelis esat girdėję, tai yra būtent pats privatumas. Ir bitkoinas iš tikrųjų yra pseudonimiškas. Iš tos pusės, kad tavo vardas nėra susijęta su tavo mokėjimu, tu, jeigu tu nenori, tu gali nerodyti savo vardo, kai tu atlieki mokėjimą, tu išsaugoji savo privatumą, bet realiai bitkoinas yra atviras, dėl to žmonės gali matyti, kaip pinigai juda tarp vienų ar kitų sąskaitų. Nauda iš to yra ta, kad mes grinais pinigais mokėdami, tarkime, mes perkėme vaistus, nes turim kažkokią lygą, apie kurią nenorim niekam sakyti, nes tai yra mūsų asmeninis reikalas, mes grinais pinigais turime teisę į privatumą įsigyti ir mūsų duomenys yra apsaugoti. Jeigu mes perkame internetu, visą laiką atsiranda rizika, kad bankas atsiųs mums paštu išklotinę, kur bus mūsų visi praeities mokėjimai ir mes tam tikrų būdų rizikuojame. Dėl to bitkoinas išsaugo tą patį privatumą, kurį mes turime su grinais pinigais. Turbūt aktualiausias dalykas jums tai yra amžiaus cenzas. Turbūt dauguma iš jūsų jau yra vyresni ir jau peržengia tą ribą, kada bankas jums negali išduoti mokėjimo kortelės arba jums reikia tėvų sutikimo gauti mokėjimo kortelę. Ir mano nuomonė, tai yra turbūt didžiausias absurdas finansų pasaulyje, nes žmogus, ką tik gimęs, jis jau turi teisę mokėti, turi teisę pirkti, ką nori ir įsigyti, ką nori. Ne tai, kad ką nori, bet kas jam yra leidžiama. Bet tai, ta prasme, neturi tavęs varžyti, kaip tu už tai moki. Ir būtent bitkoinas neturi jokio amžiaus cenzo, tai realiai jis leidžia. Ir atviras sistema, jis leidžia žmonėm, kurie turi poreikį mokėti internetu, kaip alternatyvą mokėti realiame pasaulyje. Ir kalbant apie greitį, turbūt labai daug kas yra girdėjęs mintį, kad laikas yra pinigai, bet turbūt mes labiau tuo būdu norim materializuoti savo laiką. Nors yra kitas dalykas, kad euras šiandien nėra toks pat vertingas kaip euras po 10 dienų. Ir bitkoinas būtent išsprendžia šitą problemą. Kadangi jūs turbūt esate daugiau iš pirkėjų pusės, jūs nesuprantat pačio to proceso, kai veikia, tarkim, visos sistemos su Visa Mastercardu, bet jūs turbūt esate susidūrę tuo, kai jums kažkas perveda pinigus, kad ir bankų, ir tai užtrunka 1-2 dienas. Jeigu jūs pagalvotumėt, parduotuvės dažniausiai mokėjimų laukia apie 2 savaitės, nors jūs įsigijat prekę dabar, bet kol parduotuvė gauna pinigus iš Mastercardo, tai praeina 2 savaitės, o tam tikra dalis yra net išsaugoma ilgiau. Ką bitkoinas padaro, jis padaro ne tik patį mokėjimą greitą, kad parduotuvė žino arba fizinis asmuo gavėjas žino, kad mokėjimas įvyko. Jis taip pat pinigus nuneša tuo pačiu metu. Dėl to gavėjas, ar tik jūsų draugas, ar parduotuvė, ar jūs pats, kuris priima mokėjimus bitkoinais, gali iškart jais disponuoti ir iškart juos išleisti taip pat kaip su grynaisiais pinigais. Dėl to būtent yra laimimas greitis. Greitis yra laimimas ir tame, kaip galima greitai susikurti sąskaitą. Nes realiai tam reikia vos keletos minučių, palyginant su kelionėm, tarkim, ilgom į bankus ir taip toliau. Kitas dalykas, tai būtent yra prieinamumas, tai yra tiek prieinamumas iš technologinės pusės, kada tu gali pritaikyti kitur. Taip pat jau už daug ką paminėjau, tai yra tiek amžiaus cenzai ir taip toliau, bet turbūt esminis prieinamumas tai yra ta sinergija tarp skaitmeninio pasaulio, skaitmeninių mokėjimų ir realaus pasaulio. Nes taip, elektroniniai pinigai mokėjimo kortelės yra patogu, nes mes neturim nešiotis didelių sumų grynųjų pinigų savo kišenėse, mes esam daugiau lankstus ir taip toliau. Bet ar fizinis asmuo gali lengvai priimti mokėjimą elektroninę kortelę? Dažniausiai net tada reikės naudoti bankinį pavedimą, kuris nėra toks lengvas. Avietę šeidėjau neveltų, nes mano turbūt paprasčiausias pavyzdys tai yra smulkus verslas, tarkim, tos pačios močiutės, kurios prekiauja avietėmis turguje ir mes visi norim įsigyti. Ir jom turbūt irgi būtų patogu priimti mokėjimus ne tik grinais pinigais, bet ir elektroniniu būdu, nes kaip papildomi mokėjimo būdai dažniausiai pritraukia tik papildomų klientų. Ir būtent bitkoinas duoda tą prieinamumą, kad ne tik yra lengva ne tik mokėti, kaip tarkim, su Visa, bet yra lengva ir priimti, nes tau nereikia kažkieno įklausyti leidimo. Tu gali tiesiog ištraukti su mobilią piniginę, iš kurios gali ne tik atlikti mokėjimą, bet į kurią gali ir gauti. Dabar truputį peršoksiu prie realiai to, ką aš veikiu gyvenime ir kaip mes sprendžiame ir padedam žmonėm pradėti naudotis bitkoinais bei spręsti būtent tą kelią tarp grynųjų pinigų ir interneto. Aš pats dabar esu įkūrėjęs įmonės, kuri vadinasi SpectroCoin. Mes realiai turime 2 produktus, tai yra SpectroCoin, kuris yra sprendimas bitkoinams. Ką mes darome, tai yra keitikla, mobilios piniginės bei verslo sprendimai, bet jei kažkam tai įdomu, galite prieiti mūsų stendo.
Bei kitas sprendimas, kuris yra ta grandis evoliucijai, tai yra iš ankstinės mokėjimo kortelės, kurios yra normalūs Mastercardai, kuriuos jūs galite gauti banke, bet tai realiai būtent suteikia kelią tarp grinųjų pinigų ir interneto, kas realiai ateityje bus bitkoinas. Tai būtent, ką mes siūlome, tai mes siūlome mokėjimo kortelę, kurią jūs galite užsakyti internetu be jokių popierizmo, be jokio vargo, be jokio limito ir gauti kortelę iš esmės internetu akimirksniu, nes jūs gaunate duomenis ir galite mokėti internetu. Ir jūs turite galimybę papildyti pašte, maksimumui ir taip toliau būtent grinais pinigais. Ir iš esmės jūs gaunate tą lankstumą, kada jūs galite atsiskaityti grinais pinigais tam pačiam eBay'ui. Kaip ponas Guoga minėjo anksčiau, tai daugelis dabar mokyklose užsiminėjo tuo dalyku, kai pamato eBay smagų daiktą, jį nuperka ir parduoda savo klasiokim ir už to užsidirba. Ir, ir žmonės ieško skirtingos atsiskaitimo būdų, kaip galima atsiskaityti internetu. Nes kai tu esi toj mokykloje, tau dažniausiai tos mokėjimo kortelės neišduos. Tai vienas iš tų dalykų, kai mes sprendžiame tą problemą, būtent išdavinėdami šitas spektro kart korteles. Taip pat mokėjimo kortelės ir kaip paralelė su bitkoinu turi daug problemų, nes jeigu tavo duomenys kažkur dings, mokėjimas gali būti pavogtas. Iš to kyla begalė kitų problemų. Iš vienos pusės bitkoinas tą išsprendžia, nes tu neturi paviešinti savo duomenų, kuriais galima inicijuoti mokėjimą. Iš kitos pusės mes tą pačią problemą sprendžiame išdavinėdami korteles, nes tu gali išsimti kortelę tik vienam mokėjimui ir ją panaudoti tenais, kur tu nepasitikė. Ar bus klausimų? Sveiki, Dalius iš Vilniaus. Girdėjau, kad Amerikoje jisai nelegalus, arba bent jau kai kuriuose šalyse, pavyzdžiui, Kinijoje, bitkoinas. Bitkoinas yra legalus visam civilizuotame pasaulyje. Turbūt Kinijoje yra tas pavyzdys, kad bitkoinui negalima užsiimti veiklą finansiniam institucijom, bet iš esmės jis yra legalus, žmogus galima duoti kaip mokestį skaitimo būdą žmogui. Amerikoje jis yra pilnai legalus, Rusija yra skeptiška, bet jinai yra skeptiška labai daugeliu dalykų. O kalbant apie pačią tą riziką ir, tarkim, bankų poziciją, tai vat, esminis skirtumas, kad reikia suvokti, kad bitkoinas tai nėra vien tik tais valiuta arba kažkoks vienetas, kurio kaina sviruoja ir iš ko galima uždirbti. Bitkoinas iš esmės yra protokolas atlikti mokėjimams ir esminis dalykas yra tas, kad kol bitkoino kaina yra didesnė negu nulis, bitkoinas yra labai geras atsiskaitimo būdas ir bitkoinas nėra investicija. Deja, kai kurie žmonės tai suvokia kaip investicija, dėl to atsirado būtent bankų įspėjimai, kad tai yra pavojus. Bet tai nėra pavojus kaip atsiskaitimo priemonė. Daugiau klausimų, matau čia. Sveiki. Tai o kokie bitkoinso minusai? Realiai bitkoinas turi tas dvi pusės, kaip ir kiekviena moneta. Tai pagrindinės bitkoino pliusai tai turbūt yra tai, kad jis yra paremtas technologijom, dėl to jis yra daug lankstesnis. Kaip pavyzdys, jis gali būti idealiai dalus, taip pat jis gali būti lengviau integruojamas. Kitas dalykas, kadangi bitkoinas neturi iš tos išleidžiančios institucijos ir jis neturi to tarpininko, tai tarkim, kai tu atlieki mokėjimą, tu neturi tos rizikos, kad bankas, kuriame tu inicijuoji mokėjimą, bankrutuos arba žlugs. Minusai atsiranda iš to, kad bitkoinas vietoj to, kad turėtų tą banką, kuris atlieka mokėjimą, jis turi savo valiutą, kuri turi savo kursą ir tu tada turi sviravimus. Tai dėl to atsiranda rizika dėl sviravimų. Kita rizika yra būtent ta iš pačio saugumo, nes kadangi bitkoinas kaip yra atitikmuo grinųjų pinigų, tu juos laikydamas savo kompiuterį rizikuoji gan panašiai, kaip tu rizikuoji laikydamas grinuosius pinigus po lovą. Tarkim, taip pat gali stikti, tavo kompiuteris dings, tavo kompiuteris suges, yra įsilaužimų rizika ir taip toliau. Dėkui. Čia mačiau buvo dar klausimas. Sveikas, dėkui už pranešimą. Turiu klausimą apie klaudus, kad tu gali laikyti klaudę pinigus nebūtinai savo kompiuteryje. Yra tokia funkcija? Realiai būtent tą paslaugą teikia ir mūsų įmonė. Mes esame kaip gateway'us arba kaip tas prieimimas prie bitkoino. Jeigu kartais, kaip aš aiškinu mūsų įmonės veiklą ir kuo mes užsimame, kaip yra e-mailas, e-mailu irgi galima naudotis nepriklausomai nuo bet ko, bet kas realiai turi galimybę susikurti serverį, pasileisti e-mailo klientą ir apsitarnauti save patį, bet tai yra nepatogu, nelengva ir sudėtinga, tai reikalauja tam tikrų išteklių, dėl to mes naudojamės Gmailu, Hotmailu ir taip toliau. Bet viskas realiai paremta yra e-mailu. Tai pirmiausia, tai esame tas būtent ta vieta, kur žmogus gali paprastai ir patogiai prieiti prie bitkoino, tai susikurti savo bitkoin piniginę, pas mus laikyti savo lėšas, prie jos prieiti iš savo kompiuterio, iš savo mobilaus telefono ir taip toliau, ir būtent nepergyventi dėl tų kitų saugumų. Tai realiai, iš tam tikros pusės mes esame Gmailas bitkoinui. Dėkui, dar klausimų. Sveiki.
Kas jūsų manimo yra Satoshi Nakamoto? Mano asmeniniu manimu, tai turbūt yra grupė žmonių, nes daugelis žmonių, kurie, tarkim, vėliau dirba su Bitcoin kūrimu, jie toliau kartu bendrauja. Realiai yra, pagal mane, yra dvi versijos, kurios įtikinamos. Tai turbūt esate girdėję apie tą japonų kilmės mokslininką iš Amerikos, kurio vardas pavardės tampa ir kurio tiek patys įgūdžiai, tiek gyvenimo aprašymas sutampa būtent su Bitcoin sukūrimu, bet jis tai neigia. Taip pat yra kitas mokslininkas, kuris buvo rašė savo blogą apie kriptovaliutas ir jisai su Bitcoinu nieko bendro kaip ir neturėjo. Vienintelis dalykas tai, kad buvo atliktas Readingo universitete palyginimas ir buvo palyginta semantika, būtent to mokslinio darbo, kuriame yra aprašomas Bitcoino konceptas, bei būtent jo kitų mokslinių darbų ir būtent tas pats rašymo būdas sutapo. Tai realiai bent jau iš mokslinės pusės žiūrint, tai yra gan stiprus argumentas, nes stilistika tam tikra pusė yra taip pat kaip ir tavo rašysena, tavo pirštų antspaudai, kuriuos yra labai sunku nukopijuoti arba kad jie sutaptų. Dėkui, ar dar turime klausimų? Pakelkit ranką aukštai. Va čia. Labą dieną. Ar norint įsiimti jūsų tą Spectro coin kortelę, reikia pateikti kokią asmens tapatybės dokumentą, kad jūs žinotumėt, kad būtent tas žmogus moka su tą kortelę? Mums pradžiai užtenka jūsų asmens duomenų, vardo pavardės, ir priklauso nuo pasirinkto papildymo būdo. Jeigu papildote banko, tai mums reikia jūsų asmens dokumento, nes mes turime žinoti, kad tai tikrai jūs pildote. Bet procedūra yra tikrai paprastesnė negu banke, nes tu gali tai padaryti neišėjęs iš namų. Taip išeina, kad aš galėčiau pasiimti tą kortelę bet kokiu vardu ir nueit pasipildyti ir jau su ją mokėti. Nu, ta prasme, čia tik tai kaip optional variantas, tas tapatybės patvirtinimas. Tapatybės patvirtinimas bus reikalavimas iš tavęs, bus tiek bet kokiu atveju. Tai tu pasme, tu gali nueitis į banką ir pamanyti kito vardu ištinti kortelę, iki tam tikro etapu tu išsimsi. Vėliau turėsi problemų. Dėkui. Ar turime dar vieną klausimą? Aha, turim, taip. Labadien. Kokia jūsų nuomonė apie bitkointus ir atsiskaitimus už nelegalias paslaugas? Jeigu pažiūrėt, kiek yra padaroma ir atsiskaitama už nelegalias paslaugas grynaisiais pinigais, tai tas kiekis yra turbūt ne tūkstančius, o milijonus kartų didesnis, negu tai yra atliekama bitkoinais. Tai aš manau, kad būtent pati problema yra ne tai, kuo tu moki, o realiai tai, ką tu perki ir kaip tu tai gauni. Nes atsiskaitimo metodas turbūt ne... Nes mes galime uždrausti ir grynuosius pinigus lygiai tą pačiu principu, kodėl mes norėtume uždrausti bitkoinus, kad galime atsiskaityti už nelegalius dalykus. Aš nematau tame kažkokio sąryšio, nes realiai tada mes galime drausti viską, ir drausti viską pirkti, nes tu gali, daugumą dalykų, kuriuos tu įsigyji tas pačiais grinais pinigais arba nelegaliais, tu gali legaliai susipirkti komponentus ir tą patį pasidaryti iš esmės. Tai mes tada turėtume uždrausti ir komponentus, tada mes turėtume uždrausti realiai viską. Aš manau, pati problema yra tam pirkime pardavime, tam pačiam akte, o ne kaip tu moki arba kaip tu komunikuoji. Nes jeigu realiai žiūrint, tai kai atsirado e-mailas, buvo labai didelė grėsmė ir baimė iš to pačio NSA Amerikoje, kad tai labai paskatins terorizmą, sukels daug pavojų. Tačiau realiai tai nesitiko, turbūt e-mailas dar netgi kažkiek tai sumažino, nes tam tikros institucijos yra, turi galimybę tai stebėti. Taip pat ir su Bitcoinu. Bitcoinas irgi atrodo yra ta grėsmė, kad gali padidėti nusikalstamumas ir taip toliau. Bet iš esmės tai yra gan alternatyvų e-mailui. Bet to, kuo skiriasi Bitcoinas nuo grinųjų pinigų būtent iš tos kriminalinės pusės, tai Bitcoinas yra privatus, jis yra pseudonimiškas. Nes jeigu kažkas, nu, tarsi, kai mes dabar žymime pinigus sekdami nusikaltelius, bitkoinas iš esmės yra iškart pažymėtas. Ir tu, kai turi ant banknotų numerių, tos kupiūrų numerius, tu juos irgi teoriškai gali sekti, o bitkoinas tai daro automatiškai duomenų bazėje. Tad jeigu yra kažkoks sekimas, tai yra daug lengviau netgi tom pačiom institucijom. Bet to, žiūrint iš kitos pusės apie tas nelegalias veiklas, nelegalius įsigijimus, tai netgi jeigu žiūrint Amerikoje, tarkim, dauguma nusikaltimų, kurie yra susijusi su prekyba nelegaliais dalykais, būtent yra susišaudimai, žmogžudystės, kurios įvyksta būtent tuo metu, kai dvi pusės susitinka. O mokant elektroniniu būdu, tas dingsta. Padėkokime Vytautui. Ačiū už labai įdomią prezentaciją. Matėsi, jog auditorija turėjo daug klausimų.
Jeigu turėtumėte jų daugiau, Vytautas tikriausiai neatsisakys juos atsakyti vėliau. Ir visi esat laukiami prie mūsų stendo, prie ketvirtos salės. Dėkui labai uždėmesi. Dėkui, ačiū jums visiems.